Kiekvienais metais, jau 15 metai, kai mes organizuojame gamtos spalvos plenerą. Šių metų potemė yra Žemė Lietuvos ir kiekvienas dalyvis galėjo rinktis savo kilimo pavadinimą ir pildydami paraišką jie tai ir padarė. Džiaugiamės, kad 17 dalyvių dalyvavo šiame plenere. Visi kilimai pagaminti iš gamtinės medžiagos. Tai gėlės, grūdai, vaisiai, kaštonai, gilės. Kas yra gamtoje? Mačiau ir pjūvenos yra panaudotos. Daug yra gamtinės medžiagos. Nominacijos jau visos yra pažymėtos prie kilimo kiekvieno ir galite matyti, Taikos darželis gavo net 2 nominacijas, labai linksmas ir labai kruopščiai išaustas kilimas. Tai kiekvienam kilimui kažkokia nominacija tai tikrai pakliuvo. Kiekvienas dalyvis atvykdamas į plenerą, jisai pamato kitų kolegų pagamintus kilimus ir kiekvienais metais pats tobulėja. Mes matome, kad tos kilimus labai greitai suformuoja. Edukacija vaikam, jie dėlioja ir gamtinę medžiagą, uogas, vaisius, gėles, jie tarpusavį bendrauja, tiesiog nuostabu. Nedaryti žalos gamtai, jeigu ten buvo kažkokia šaka nulaužta, tai gali panaudoti, bet taip specialiai plėšti, rinkti, ten samanas naudoti draudžiama. Miestiečiai, jų svečiai kilimais galės džiaugtis iki 19 rugsėjo. Ir tikrai mes patikinam, kad šitas grožis liks sveikas, gražus. Aišku, savaime nesudarėme sutarties su balandžiais, jie ateina pasivaišinti pas mus, bet nepykstame, kad palesa grūdų, bet miesto bendruomenė visuomet žiūri tolerantiškai ir niekada neniokoja šito sukurto grožio.